garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Yra laisvė, yra pasirinkimas, kaip ir tikėti, galim tikėti, galim netikėti, taip ir dėl maldos, galime melstis, galim nesimelsti. Iš ties tikėjimas ir malda tarpusavį yra susiję, nes meldžiasi turbūt tas, kuris tiki arba bent turi šiek tiek to tikėjimo. Ir iš ties mūsų tikėjimo brandai, mūsų augimui, malda yra svarbi būsena, svarbus dalykas. Žinoma, maldų yra įvairių, galbūt kaip ir daug yra pasaulyje religijų. Čia mes kalbėsime apie krikščionišką maldą. Ir nes tai yra būtent, kaip minėjau, santykis su Dievu. Ir ne su bet kokiu Dievu, bet su Dievu, kuris save apreiškia, kuris mus užkalbino suprantamu būdu, žmogišku būdu per Jėzų Kristų, per savo Sūnų. Taigi ir kreipinys yra ne į bet kokį Dievą ar savo paties sukurtą Dievą, bet į Dievą, kuris, kaip minėjau, save apreiškia šventajame rašte Biblijoje. Ir iš ties pagrindinė esmė, apreiškimo esmė, kad Dievas yra Emanuelis, tai yra Dievas su mumis, Dievas esantis šalia mūsų. Mes, kaip minėjau, Dievo neturime kviestis, jis visada yra, bet kad veiktų, taip mes meldžiamės, prašom jo veikimo mūsų gyvenime. Taigi, pirma svarbus toks momentas krikščioniškoj maldoj, tai yra tikėjimas, kad Dievas nėra kažkokia kosminė mintis, kažkur toli esantis, bet yra šalia mūsų su mumis, esantis čia ir dabar. Svarbu būtent, kad ir mes turėtumėm tą tikėjimą ir irgi sugebėtumėm atsakyti klausimą, ar aš esu su juo. Ir šis atsakymas, kaip minėjau, įvyksta būtent maldoje. Melsdamasis, aš irgi tampu artimas Dievui. Viena iš esminių krikščioniškojo apreiškimų tiesų yra, kad mes tikime Dievą, vieną Dievą trijose asmenyse. Iš ties mūsų malda yra per Jėzų Kristų šventojoje dvasioje į Tėvą. Ir tai yra labai gražiai nusakęs apaštalas Paulius laiške Efeziečiams 2 skyriuje 18 eilutėje. Tai yra kaip ir maldos apibrėžimas, krikščioniškos maldos apibrėžimas. Taigi apaštalas Paulius sako, nes per jį, tai yra Jėzų Kristų, vieni ir kiti, tai yra žydai ir pagonis, galime prieiti prie Tėvo vienoje dvasioje. Taigi šiame trumpame sakinyje Paulius mini visą švenčiausiąją trejybę – Tėvą, Sūnų, Šventąją Dvasią. Išties malda yra į Tėvą, per Sūnų, Šventojoje Dvasioje. Todėl ir dauguma maldų, ypatingai liturgijoje, šventose mišiose, yra užbaigiame būtent švenčiausios trejybės vardu arba per Jėzų Kristų. Žinoma, maldoje mes galime kreiptis į kiekvieną švenčiausiai trejybės asmenį atskirai. Mes mokome, žinome, Tėve mūsų maldą. Tai yra į pirmąjį švenčiausios trejybės asmenį malda. Taip pat yra maldų į Jėzų Kristų, malda į šventąją dvasę. Taigi, kreipdamasi net atskirai į vieną iš švenčiausios trejybės asmenų, mes iš tiesų esame visame Dievo slėpinyje, esame švenčiausioje trejybėje, su, taip pat ir su Tėvu, Sūnumi ir Šventąja Dvase. Kito vertus yra svarbu irgi pabrėžti dar kartą norisi, kad krikščioniškos maldos esmė yra būtent per Jėzų Kristų. Yra toks bažnyčioje tradicijoje techninis žodis kristocentriška malda arba kristocentriškas dvasingumas. Taigi iš ties mes Dievo veidą pažįstame arba augame tikėjime per Jėzų Kristų, būdami Jėzuje Kristuje. Kitas yra svarbus klausimas,
kurie ir mes patys savo užduodame, pradėdami tikėjimo kelionę arba melsdamiesi, tai yra kam melstis arba kodėl melstis turėtumėm. Skaitydami Evangelijas mes matome, kad Jėzus ne vien tik tai kalba išmintingus palyginimus, patarimus ar daro stebuklus, bet taip pat rašoma, kad Evangelijose, kad jis dažnai pasitraukdavo į nuošalias vietas, likdavo vienas vienumoje ir melsdavosi. Išties, nes tikime, kad Jėzus buvo ne vien tik tai tikras Dievas, bet jis buvo taip pat ir tikras žmogus, išgyveno ir tą žmogišką ribotumą. Ir tuo pačiu palieka tą pavyzdį mums, savo mokiniams, kad mes irgi turime melstis. Ir kaip minėjau, jis taip pat išmokina savo mokinius Tėve mūsų maldos. Ir vienoje vietoje jis sako, kai tu panorėsi melstis, eik į savo kambarėlį ir užsirakinęs melskis savo tėvui, esančiam slaptoje, o tavo tėvas, esantis slaptoje, tau atlygins, kai tu panorėsi. Taigi viešpats Jėzus tikisi, kad mes panorėsime melstis. Taigi maldoje įvyksta bendrystė. Tikėjime neužtenka vien tik tai, kaip minėjau, tikėti Dievu. Reikalingas būtent santykis ir bendrystė. Čia yra panašiai kaip ir šeimoje. Jeigu tarpusavyje nėra bendraujama tarp vyro ir žmonos, tarp tėvų ir vaikų, tada santykis silpsta. Jie vieni nuo kito atitolsta. Taigi reikalinga bendrystis, pašnekėsys. Taip yra ir mūsų tikėjimo kelionėje. Jeigu santykėje su Dievu nėra tos bendrystės, nėra pokalbio, nėra maldos, mes atitolstame. Taigi vienas iš atsakymų, kam melstis, tai yra dėl bendrystės su Dievu, kad jis būtų veikiantis mano gyvenime. Kitas svarbus yra momentas, kad iš ties gyvenimo kelionėje mes patiriame įvairius sunkumus, išbandymus. Ir dažnai tai vyksta todėl, kad mes siekame tos vadinamos laimės arba džiaugsmo. Ir dažnai negalime to pilnai pasiekti. Negalime pajusti to troškulio užpildymo. Ir iš ties maldoje, melsdamiesi, jeigu tai yra nuoširdi tikra malda, mes galime pajusti tą tikrąjį džiaugsmą, tikrąją ramybę, kuri ateina būtent iš Dievo. Dažnai tenka susidurti pastoracijoje su skaudžiais įvykiais, kada tenka laidoti vaikus arba staigiai netikėtai mirusius žmonės ir artimieji iš tiesų patiria tą didžiulį sunkumą, nerimą, baimę, gilų liūdesį. Ir nėra lengva kažką patarti, pasakyti, nes jauti, kad žmogiški žodžiai yra riboti, nors ir reikalinga žmogaus artuma, paguoda. Bet iš ties gauni tokį aiškų suvokimą, kad tą liūdesį gali numalšinti vien tik tai viešpats. Jeigu žmogus, kad ir netekties akimirką, kreipiasi į viešpatį, prašo jo pagalbos, gali atgauti vėl tą ramybę, vėl atgauti jėgas tęsti gyvenimo kelionę. Ir kitaip priimti artimo žmogaus netekti. Maldoje mes taip pat įgauname būtent tą naują vidinį žvilgsnį į vairias gyvenimo situacijas. Kartais mūsų gyvenimo kelyje artėja kažkoks svarbus įvykis, kuris mums neša galbūt baimę, mus gniuždo. Rengimas prieš imdamiesi kažkokių tai darbų, pirmiausia, skiriame laiko šiek tiek maldai. Tada iš ties mes atrandame naują prieimą prie tos situacijos, prie problemos sprendimo. Taigi maldoje mums nušvinta nauja šviesa į tam tikrus gyvenimo įvykius ar užduotis, kurias mes turime atlikti. Turėtumėm neužmiršti, kaip sako apaštalas Paulius, kad mes kovojame ne vien tik tai su kūnu ir krauju,
bet mes taip pat kovojame su kunigaikštystėmis, viešpatystėmis, esančiomis ore, esančiomis aplink mus. Tai yra, egzistuoja piktoji dvasia, demonai. Ir dauguma, tas didysis blogis, kuris yra pasaulyje, būtent tas šaltinis yra iš to neregimojo nupuolusio pasaulio, nupuolusio angelų. Būtent maldoje, ypatingai tardami Jėzaus Kristaus vardą, mes toliname demonus iš savo gyvenimo, iš savo aplinkos. Ir malda būtent yra ir tam reikalinga. Ir kaip sakiau, apaštalas Paulius sako, kad mes kovojame ne tiek su to, ko mes regime, ką matome, bet ir tai, ko negalime išvelgti, bet tikėjimu priimame, suprantam, kad tai irgi egzistuoja. Taigi malda mums padeda kovoje su nuodėme, su piktosios dvasios pinklėmis. Kitas svarbus atsakymas, kam melstis, tai yra per maldą mes geriau pažįstame Dievą. Iš ties galim paimti tokį pavyzdį. Jeigu kažkas iš jūsų man dabar papasakotų apie žmogų, kurį aš niekad nebuvau sutikęs, tai jūs man daug apie jį papasakotumėt, viską nusakytumėt, tai aš išklausęs apie jį kitiems žmonėms galėčiau pasakyti, kad aš esu girdėjęs apie jį. Bet jeigu aš pats su tuo žmogumi susitinku, paduodu jam ranką, galbūt pasakau savo vardą, išgirstu jo vardą, tada aš apie tą žmogų, jau mūsų lietuvių kalboje, vartoju kitą žodį. Šiek tiek apie jį pažįstu. Jau kitiems aš galiu pasakyti, kad jau jį pažįstu. Nors galbūt ir nedaug. Bet jeigu aš tik būnu girdėjęs, tai ir sakau, taip, aš apie jį esu girdėjęs galbūt ir net labai daug. Taip yra ir mūsų tikėjimo kelyje. Mes apie Dievą galime, kaip minėjau, daug perskaityti knygų, išgirsti nuostabių konferencijų, pamokslų ir visa tai gali būti būtent, kad girdėjau. Taip daug apie Dievą esu girdėjęs. Bet kad pasakyčiau, kad aš Dievą pažįstu, įmanoma tik tada, kai aš jį maldoje, maldos mokykloje gyvenime, susitinku, bendrauju. Tada būtent ištariu tą žodį, kad šiek tiek galbūt, gal dar nepilnai, bet pažįstu. Taigi maldoje įvyksta tas tikrasis Dievo pažinimas. Reikalingos ir knygos, šventi paveikslai, kitos galbūt priemonės, bet jų nėra pakankama. Tai galbūt yra kaip įvadas ar paskatinimas tęsti pačiam eiti tuo keliu, kad išties pajustumėm, kad Dievas yra veikiantis. Ir tada išties galbūt ateina tokia diena, kada mes jau pradedam tikėti ne dėl to, kad apie tai rašo šventasis raštas, ar moko bažnyčia, ar dėl to, kad taip pamokslauja kunigai, bet dėl to, kad aš pats jau jį patyriau, su juo susitikau. Tai žinoma, yra kitoks susitikimas, negu mes dabar čia esame susitikę, bet tai yra viduje išgyventas kažkoks tai potyris, patyrimas. Kitas yra svarbus klausimas, kalbant apie maldą, ir jis dažnai yra užduodamas. Ar Dievas visada išklauso maldas? Išties atsakymas yra taip, bet reikalingas vėl paaiškinimas, kaip tai yra malda išklausoma. Kodėl kartais atrodo, kad malda nėra išklausoma ir dažnai ir mums tenka su tuo susidurti ir galbūt kiekvienas savo asmeniškai gyvenime tai esame patyrę arba net iš kitų išgirdę, kad štai buvo melstasi dienų dienas, savaitės, net metus, kažkokia tai intencija ir to nieko neįvyko. Dievas liktai buvo kurčias, neišgirdo. Taigi, sakydami taip, mes turime, aišku, paaiškinti, kaip Dievas išklauso arba kodėl Dievas neišklauso. Visų pirmiausia, mūsų malda gali būti neišklausyta tik todėl, kad tai, ko prašome, nesiderina su Dievo prigimtimi, su jo esybe. Ir tai galim paimti kažkokį banalų pavyzdį, kaip pavyzdžiui,
Kaip žinome, 2 × 2 yra 4. Ir Dievas negali kitaip padaryti, kad būtų kažkoks kitas atsakymas. Taip ir mes turime išgrįninti savo intenciją, paklausti savęs, ar tai, ko prašome, derinasi su Dievo valia, su jo prigimtimi, ar tai neprieštarauja Dievo prigimčiai. Kita kliūtis mūsų, kad mūsų malda pasiektų Dievą, kad malda būtų efektyvi, vaisinga mūsų gyvenime, tai gali būti neišpažinta nuodėmė. Nuodėmė, kuri užkerta Dievo malonės apsireiškimui mano gyvenime arba mano gyvenimo situacijose. Taigi irgi savęs turiu paklausti, ar visas esu savo sunkiasias, ypač nuodėmės, išpažinęs susitaikinimo atgailos sakramente. Gali būti net ir išpažintos nuodėmės, bet jeigu turiu intenciją padaryti sunkią nuodėmę ir arba kažką planuoju blogą nuveikti, tai žinoma ir tada malda vargu ar bus Dievų išklausyta. Taigi visų pirmiausia, turiu pašalinti tą kliūtį. Kita vertus, išpažindamas savo nuodėmės, aš atrandu tą ramybę, vidinį džiaugsmą, kurie yra pagrindiniai, galim sakyti, tokie pagrindiniai skryptis, kurios man padeda melstis. Jog nėra lengva melstis, jeigu nėra širdies ramybės. Malda vargu ar gausis. Tai bus kažkoks išsiblaškimas, mėtymas į savo viduje. Taigi, išpažinęs nuodėmės, aš atrandu ramybę ir tada išties mano malda yra nuoširdi, tikra, gili. Šiandienų žmogus neturi kantrybės, nori greitai kažką pasiekti, ar tai būtų karjera, ar materialus kažkoks daiktas gyvenimas, nori staigiai kažką įsigyti. To kantrumo trūkumas pasireiškia taip pat ir tikėjimo kelyje, dvasinėme gyvenime. Ir net šių dienų jaunimas dažnai turi tą tokį anglišką šūkį I need now, man reikia dabar. Taigi, kartais būtent ir maldoje mes iš Dievo prašome, kad jis staigiai čia ir dabar kažką padarytų. Bet ypatingai mūsų širdies perkeitime reikalingas kantrumas. Taip pat ir bažnyčia nesiūlo kažką tokio iš karto efektyvaus, kaip dažnai siūlo įvairios iš rytų ateinančios religinės grupės, kurios sako, kad galim staigiai kažkokį prašviesėjimą pasiekti ar kažkokį tobulumą. Kai mes meldžiamės ir mūsų malda nėra išklausoma, yra toks irgi suvokimas, kad tai, kad Dievas dabar neįvykdo, galbūt tik suprasime vėliau, kodėl jis to nepadaro. Galbūt praeis metai, 5 ar 10 metų ir mes tik tada suprasime, kodėl mūsų malda tada praeitie buvo neišklausyta. Taip pat augdami maldoje, kaip jau truputį ir užsiminiau, mes brestame tikėjime ir mūsų prašymai taip pat kinta. Mes pereiname nuo laikinų prie amžinų dalykų, nuo materialių prašymų prie dvasinių dalykų. Prisimenu amžiną atilsį tėvo Stanislovo Kapucino tokį liūdėjimą apie maldą. Jis viename pamoksle rašė. Sako, kai buvau mažas, Dievo prašydavau, kad mama iškeptų pyragaitį. Truputį kai paaugau, prašiau Dievo maldoje, kad gaučiau gerą pažymį. Bet kai užaugau, tapau kunigu vienuoliu, iš Dievo praktiškai beprašau vieno vienintelio dalyko – drąsos. Taigi matote, kaip kinta ta maldos intencija, maldų prašymas. Perinama būtent nuo tų tokių materialių, kurie be abejo ir jų galime prašyti, prie tokių esminių išliekančių vertybių. Taigi ir čia vėl kartais turime išgrįninti tą maldos intenciją ir žvelgti į gyvenimo įvairias irgi situacijas amžinybės žvilgsniu. Kitas klausimas, kalbant apie maldą, yra kaip mes meldžiamės. Išties
nėra nustatyto maldos būdo, nes malda yra santykis ir santykyje negalima būti nustatyto kažkokių bendravimo taisyklių. Yra laisvė ir tam tikra įvairovė. Iš ties bažnyčios tradicijoje yra keletą maldos būdų arba maldos tokių rūšių, kurias trumpai norėčiau paminėti. Yra dėkojimas, kada mes maldoje dėkojame Dievui. Ir ypatingai dėkojimo viršūnė tai yra šventosios mišios arba graikiškai dar vadinamos Eucharistija, kuri būtent išvertus į lietuvių kalbą reiškia dėkojimas. Kada mes Dievui tiesiog dėkojame už tikėjimą, už gyvenimą. Kita maldos rūšis yra išpažinimas, kada mes išpažįstame Dievą, Tėvo, Sūnų, Šventąją Dvasę. Ir tai darome, sakydami, tikiu Dievą, Tėvą maldą, dažniausiai sekmaniais ir išimų dienomis. Paskui yra šlovinimo malda, kada mes šloviname Dievą už tai, kad Jis yra, garbinam Jo didybę, Jo buvimą su mumis. Yra taip pat ir maldavimas, čia iš turbūt ir kyla žodis malda, maldavimas, malda, kur iš ties mes galime prašyti, užtarti kitus, melstis kitų intencijomis, taip labiau pažindami kitų rūpesčius ir džiaugsmus. Yra ir užtarimo malda, kada mes meldžiamės vieni už kitus, kartu būdami ar atskirai, uždėdami rankas vieni ant kitų ir taip pat Jėzaus vardu prašydami tam, kuris prašo mūsų maldų reikalingų malonių. Čia irgi turime prisiminti Evangelijos epizodą, kada rašoma, jog Jėzui esančiam viename name buvo daugybė žmonių ir keturi draugai neštuvose atneša savo suparalyžuotąjį draugą ir negalėdami prasibrauti pro minę, jie užlipa ant stogo, prardo stogo dangą ir nuleidžia savo draugą. Ir ten evangelistas rašo, kad Jėzus, matydamas jų tikėjimą, tarė paralyžuotajam, tavo nuodėmės atleistos. Jų, tai yra tų draugų, kurie atnešė jį. Taigi ir mes per užtarimo maldą, tam tikra prasme, atnešame kitą, kuris galbūt yra dar šiuo metu šiandien suparalyžuotas dvasioje ir pats negali priartėti prie Jėzaus. Taigi bažnyčios tradicijoje yra iš tiesų daugybė liūdėjimų, kada per kito maldą žmogus atranda tikėjimą, atranda tą vidinę šviesą. Taip pat kalbant apie užtarimo maldą, yra ir tokia užtarimo malda ypatinga tiems mūsų broliams ir seserims, kurie yra varginami piktosios dvasios. Tai yra egzorcizmai arba egzorcizmas, kurį gali atlikti tik kunigas turintis vyskupo leidimą. Ir galiausiai yra taip pat atsiprašymo malda, kada mes melsdamiesi Dievui atsiprašom už savo nuodėmes ir ypatingai tai atliekame, patiriame išpažinties susitaikinimų sakramente, kada irgi ateinam išpažįstame savo nuodėmes. Kitas klausimas yra, kada turime melstis. Iš tiesų nėra būtina įžengti kažkokį tai specialų pastatą, bažnyčią ar koplyčią tam, kad melstumėmės. Melstis galime bet kada ir visur. Važiuodami troleibusu, skusdami bulves, dar kažką darydami, karts nuo karto galime ištarti trumpą maldą, 2-3 žodžius. Galbūt tai nebus ilga intensyvi malda, bet būtent keli žodžiai mūsų kasdienybei. Žinoma, yra, kai sakome apie kada, apie laiką, yra gerai, kada yra nustatyta mūsų dienotvarkiai, savaitės bėgyje, tam tikras konkretus laikas. Kaip ir šeimoje, irgi bendraujama kartu toj buityje, bet taip pat yra svarbu, kad tėvai ir vaikai, vyras ir žmona atrastų laiko
konkretų laiką skirtą vien tik tam dalykui, vien tik tai bendrystai. Todėl iš ties Katalikų bažnyčia primena, kad pasauliečiams yra svarbu ryto ir vakaro malda, atsikėlus prieš pradedant darbą, sukalbėti Tėve mūsų sveika Marija, garbė Dievui Tėvui, galbūt savo žodžiais paprašyti Dievo palaimimus dienos bėgyje, kad Dievas būtų su mūsų darbais, su mūsų atliekamomis užduotimis. O vakare, vėl sukalbėjus tos pačius poterius, trumpai dar savo žodžiais padėkoti už atliktus darbus. Žinoma, taip pat yra svarbi sekmadienio diena, viešpaties diena, kada mes kartu su kitais ateiname į bendruomeninę maldą ir kartu su visais meldžiamės. Vėl yra tam tikras nustatytas laikas. Ir taigi išties vėl yra svarbu ta asmeninė ir bendruomeninė malda, nes bendruomeninė malda liūdėja, kad mes visi esame Kristaus mistinis kūnas, Kristaus mistinio kūno nariai. Ir išties vienas iš mūsų šventėdamas, melsdamasis, padeda ir kitam šventėti. Ir priešingai, vienam iš mūsų tolstant nuo Dievo, nebesimeldžiant, pasiduodant nuodėmiai, mes susilpninam taip pat ir kito mūsų brolio ir sesers tą dvasinę kovą, šventėjimo kelionę. Taigi pradedame jausti atsakomybę vieni už kitus toje bendrystėje. Ir tada iš ties sekmadienis nebėra vien tik tai, kad čia bažnyčios kažkokia primesta prievolė ar įsakymas, bet tai jau kyla natūraliai iš mūsų pačių tokio sąmoningumo suvokimo, kaip minėjau, tos atsakomybė. Pabaigoje norisi paminėti dar vieną labai svarbų punktą ir momentą, kurį kartais mes užmirštame ir ypatingai mes kunigai retai pamoksluose apie tai kalbame, tai yra maldos kokybė. Iš ties nėra lengva melstis, kiekvienam turbūt teko tą patirti, kad ir kalbant, ar tai bendruomeniai, ar asmeniškai, pavyzdžiui, kad ir Tėve mūsų malda, mes jaučiame, kad tariame maldos žodžius, lyg ir meldžiamės, bet mintise esame kažkur nukeliavę. Tai yra vadinamas išsiblaškimas, nedėmesingumas. Ir tai nėra lengva, ypatingai, kai tenka po dienos darbų melstis, vis sugrįžta kažkokie tai rūpešiai. Bet troškimas turėtų išlikti. Galbūt ta malda nebus visiškai jau kokybiška, bet troškimas būti su maldos žodžiais, būti dėmesingam maldai yra svarbu. Be šio dalyko vargu ar galime vadinti tikrą nuoširdžią bendrystę su Dievu. Ir galbūt viena iš pagrindinių šių dienų bažnyčios krizių, per tai ir visuomenės krizių, yra dėl to, kad bažnyčia arba bažnyčios nariai meldžiasi nekokybiškai. Tada ir bažnyčios gyvenimas irgi tampa juk nekokybiškas. Bažnyčios tėvai sako, kokia maldos kokybė, tokia ir gyvenimo kokybė. Jau Senajame testamente pranašo Izaijo knygoje yra pasakyta, viešpaties savo tautai pasakyta, ši tauta tik liežuviu tesertina prie manęs, vien tik lūpomis tegarbina mane, jos širdis yra nutolusi nuo manęs. Taigi jau Senajam testamente pranašai aiškiai tą suprato, kad galima melstis tik lūpomis, bet širdis kažkur nutolus. Taigi iš ties turime stoti į tą maldos kovą, stoti į tą su tuo išsiblaškimu ir vis sugrįžti prie maldos žodžių. Vienas iš bažnyčios tėvų sako, net jeigu tūkstantį kartų kažkur mintise nukeliauji, tūkstantį kartų ramiai, nepykdamas nei ant savęs, nei ant kitų, vėl sugrįžk prie maldos žodžių. Prisimename ir Jėzaus pateiktą palyginimą apie muitininką ir fariziejų, kurie abu atėjo į šventyklą melstis. Po to palyginimo pabaigoje sakoma, kad tik tai vienas iš jų, tai yra muitininkas, buvo nuteisintas ir jo maldas kim išklausyta, o fariziejus ne, nebuvo nuteisintas.
Iš pirmo žvilgsnio gali irgi atrodyti keista, juk kas gali būti nuostabiau, kad žmogus įžengia į šventyklą ir meldžiasi. Tai yra nuostabu, bet pasirodo to nepakanka. Žinoma, tame palyginime malda buvo išklausyta ne dėl to, kad ji buvo nedėmesinga, ten buvo kita kliūtis, tačiau gali būti ir kitos kliūtis, kaip minėjau, būtent tas mūsų įsiblaškimas, siekimas vien tik gal kartais kiekybės, bet ne kokybės. Taigi, tai nėra, kaip minėjau, lengva, bet jeigu mes pradedame į tai kreipti dėmesį, tada iš ties mes pajuntame tą pasikeitimą ir mūsų gyvenime, ir maldoje. Taigi, turbūt tai būtų tokia, gal pagrindinės tokios mintis apie maldą, kuri, kaip minėjau, yra mūsų tikėjimo pagrindas. Ir iš ties, kaip minėjau, jeigu mūsų malda yra teisinga, jeigu mes einame link Dievo, vienas iš ženklų, tai yra būtent mūsų santykis su artimaisiais. Kai mes artėjame prie Dievo per maldą, mes taip pat artėjame ir vienas prie kitų. Ir netgi galim pajust po kažkiek tai laiko, kad galime net atleisti sunkiausius įžeidimus, nuoskaudas ir net laiminti savo priešus. Ir tai yra būtent vienas iš pagrindinių maldos vaisių, kada mes pajuntame savo širdyje, kad ne vien tik tai aš esu Dievo vaikas, bet taip pat ir kiekvienas žmogus, kuris sutinku savo gyvenimo kelyje, taip pat yra Dievo vaikas. Amen. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen.